Visų pirma, norėčiau padėkoti šiandienos mūsų rėmėjai Car Vertical. Na ir apžvelgsim vieną modeliuką, čia tokį greičio, kur sužiūrėjom. Tvarkingas, fainas BMW-ksas. Įsimetam VIN kodą į Car Vertical svetainę. Ir žodžiu, išmetam mums čia istoriją. Čia labai fainas dar dalykas, kad galima pažiūrėti nuo pat gamybos, nuo pat išeidėjimo iš gamyklos, kokia jo istorija, kaip kas atlikta, neatlikta, ar buvo reguliariai atlikti, ar neatlikti aptarnavimai, kur jie atlikti ten, aišku, čia atstovybės pagrindė rodo. Taigi žiūrim toliau į ridą, tai ir čia galim dar pamatyti pagal ridą, pavyzdžiui, kad čia 19 metų 1 mėnesio buvo tokia rida ir iki 2020 ta rida visiškai nepasikeitė, nu čia keli šimtai kilometrų. Tai galima teikti, kad čia galbūt jau buvo kažkas tai vien iš ridos, kad to prasme reikėjo mašiną tvarkyti ir jinai negalėjo važiuoti. Ir turim čia žalą, čia rodo žodžiu, plius minus kas buvo daužta, Lietuvoje čia turbūt tiksliai ir buvo pažymėta, kas kur pažeista, čia panašiai visokio žalų vertės ir taip toliau. Buvo daužta visai nemažai, ratas išmuštas. Iš esmės, nėra čia daužimas kažkoks tai tragiškas, to prasme, kėbulas viskas vietoj. Asmeniškai, jeigu viskas ten yra gerai padaryta, kas ten dėčia važiuoklę, tai čia gali būti, kad šakę tai reikėjo vieną pakeisti. Aišku, gali būti, kad ir daugiau kažkas tais, bet esmė, kad jeigu gerai padaryta, tai tikrai galima tokią mašiną pirkti, aš manau, nes nu, nėra tai, kad ten per pusę perlinkus, bet esmė, kad vat parodo, kas būtent jai buvo. Toliau, aišku, dar patarimų tokių visai neblogų yra, kai važiuoja apžiūrėti mašiną. Na ir apibendrinant, manau, kad tikrai verta pasitikrinti per šitą Car Vertical. Ir dar galite video prašymę rasti nuorodėlę ten, kur nuolaidėlę gausi 10%, supranti viską tvarkingai. Keisim sabukų į priekinių stabdžių diskų su kaladėlėm. Rotingerio diskučiai čia, supranti, suraižyti labai fainiai. Ir Bosch'o kaladėlės. Tai duosiu biškį Erikui pasireikšti. Kaip tu čia padėjai dabar? Kaip reikėjau padėti? Tai nukristingi. Ne, ne taip. Štaip? Ne, ne. Štaip? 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 Mhm. Tikrai štaip? Labai gerai. Tars ne, patys sudėtingiausia kelia išsirinko. Nu tai galvo, kamerą reikia pažiūrėti. Matėjai. Ale, koks gira aš požiūrėjau, matai, kaip mušta? Na, čia kūjų. Biškiai. Ai, čia buvo ta cukė, ten šviežiau tepaliu. Čia dovanėlį visada būna pridėta. No. Na, tai dabar pasuk ratą iki galo, kad patogiau būtų čia. Dabar. Žiūrim, kad čia ardyk traika. Ai, bet čia tik vienas, aš buvau čia dvigubas. Ai, nu, tai va čia yra tie. Kas tie? Gumukai. Nusima tie dangčiukai, ten yra šešiakantis. No. Čia dabar dar gali tokį dalyką pasilengvinti, pasim kokį didelį atsuktuvą. Ką suveik? Ir čia į šitą tarpą kišti siūkti, kad stumokliuką suspaustis. Na, viskai taip. Palaikyk ant tempimo ir turi suspaustis. Taip paprasčiau ir greičiau suspausti. Dažniausiai iki galo neina suspausinu, bet vis tiek. Dabar gali tuos atsukti varščiukus šešiakančius, kurie tikėkimės, ne. Koks ten palabūna 9. Ir kiek ten turėtų būti pagal tavo? Šitą bandykim. Šis? Nu, pažiūrėk. Nu, kap čia buvęs atrodo. O, kad gerai. Labai geras ženklas. Na, nepatiko. Tai nesuk, tai jei ar atsisukus. Kol kas dar nežinau. Aš kaip visų neturiu. Į kalksų plaktuką iki gal. Nežinau. Tai skersai stovė, ne? Kitą reikia imti galbūt atsitį. Nu, bet ką žinau. Jeigu, jeigu kali, tai iki galo reikia kalti, arba tada reikia kitai, tai jeigu neįsikalti, tai galo, jeigu skersai. Longer one. Tipo geriau? Nu, tai jis bent iki galo įsistatyti turėtų. Aš jį pabandyk pakalti. Tai rėmė. Kažkas į tą pasėmė.
Dabar prilaikyk tik tai, kad nesikreivaliotų. Visai prakėtas neįsmušė. Jau galvoju, pizdėt, tai spaudot mačiai. Ar jau galiu džiaugtis, ar ne? Jau, būtų prasisukus ten galvutį, tai būtumėm nežinau, ką čia veikia. Būtumėm kalę žvaigždutės visokios ir panašiai. Rimtai? Tik tu taip nesakai, kad... Na, tai sakau, atsargiai prilaikyk atskirsai, nes... Tai, bandžiau, tai ką tau? Tai kaip tu galvoji, kitaip lemba, ten suvaro viską, tai ką veikiam, ką dabar darom? Aš galvoju, kad tu besti būklų darysi tau. Tai jau pasiėmė žvaigždutę, esu ją pačią ne ten iki galo ir tada bandai sukti vėl. Viskas apie visą aplinką, tada okui. Čia šiaip jis įsisuka, čia šiaip suki, suki ir jisai... Tai jis atsisuka kažkiek ir paskui toj gumoj ten. Nu jisai ištrauks, sukant trauk po biškį ir jisai trauks. Ai, tai supranti senai čia suku vietoj. Au. Jis beveik išlindo, nu lys klauk. Draugas mielas. Tada. Apsisisiojo sabas, nes biškiai skyščio per daug buvo stabdžių. Susispaudė cilindriukai ir biškiai iš pakelių išbėgo. Na, tai dabar reiks skardėlę nuimti iš priekio čia. Šitą? Su atsuktuvo čia va, į tą tarpuką įkišė. Čia? Piu. Ir tada piu bus. Ir. Hei. Čia gal neužkabinu. O, kažkas panašau. Ai, tai ne už tų kabinį, reikia kabinti už tų storų, storesnių metalų, nes... Nu ten toliau? Ne čia, bet ta ne čia. Ne? Tai kur šito? Jo. O padėjau? Nežinau, tai padaryti. Ir? Nu, į save patraukiu. Tu matai? Wow. Super. Pasakodų, į kaladėlę čia įsikabina tas dratas. Ne, tai čia paskui kiau čia. Profesionalas ir dar kažkai. Tu pažiūrėk, čia nėra kad taip. Visą dieną greičiau daug daryti. Nu, dabar tiesiog su rankutėm turi jisai nusiviglinti. Šitas visas? Mhm. O tai? Ir visas šitas. Nusiviglinti. Kažkai kraukiai, ne? Nu, ta kaladėlės iš karto išimt gali. Čia viškai reikia sustengti arba atsuktuvą. Ne, štai atsuktuvą, aš čia vaikai čia. Tai čia daugiau visada būna mėsų, nu, likę mėsus, nei čia. Nusai, čia tuo labiau, kad čia jų nedaug likę ir labai nedaug skiriasi, tai tu nesugalvos, nes čia ta prasme tie, kas projektavo... Aš nesugalvos, aš šiaip sakau, nu, kažkaip keistai. Jo, nu, ta prasme, tiesiog tas, kas projektavo tą suportą, tai ir taip užsipisau, kad jos to lygiai dėl tų padaryti. Tai čia, kad būtų jau taip, jau visiškai ten jau taip. Nereikia labai nereikia. Čia tik tai va tos kaladės, matai, va yra. Šičia tas tokis išpjovimai, tai jie padaryti irgi, kad to lygiai dėltų padaryti. Jeigu atvirkščiai sudės į kitą pusę, tada kraštas vienas daugiau nudėls, kitas mažiau. Matai, dabar reiks nesusipainiot. Na. Tai valikliai rodo ką, kad tipo tai šitą gaunasi viduj. Ir žodžiu, jeigu tarkim taip įdėjus, ratas sukasi šitą pusę, jeigu... Tai rodikliai rodo, kad taip ratas sukasi. Tai gaunasi... Tai keleivis. Kad jie gaunasi šitą pusę stipriau stabdo, o kai sukasi ratas taip šitą pusę ir taip pat spaudės, tai greičiausia čia ne dešinė, o čia kairė turėtų. Ne vairuotų. Nu tai galima tą cilindriuką susispaus dabar. Čia to cilindriuko suspaudimo įrankis ir šičia. Šitos pasiėmė ir tą centriuką. Šta? Jo. Ir? Kaip čia susimontuoji. Tai turbūt, ką kad detaliai čia daro. Čia kad galėtum atremti, turi ten perkišti į tą. Tipo taip? Nu. Aš šiam kartais logiškai pamastopiškai. Nu ir dabar ten turi įsidėti. Nusimtą suportavę. Kaip šiai patogiai pasidėti šiuos? Nu, nežinau, patogiai, tai čia atrastum pirmas turbūt. Bet tai ką, tai buvo ten dėti? Jo, reikia ten dėti, bet kadangi čia matai tas kilietų tai padaryti, tai turi pirmiau šitą galą turbūt perkišti. Va, padėtų iš kito galo.
Nu ir... Nu beveik. Beveik. Būtum jiem nepaspaudęs atsuktuvų, tai iš vis būtų čia kosmosas buvęs. Ai, come on. Dar pamatyk susuk biškį daugiau ten. Ai, va. Ne, visus taip čia. Šitą pačią. Ir ta plėtelė kainė iš vis daro? Tai reikia, jo, reikia atsukti dabar tą. Netapus. Gerai, gerai. Gerai suka. Da, daugiau susijuojam skyščių, aišku, reiktų kažką pasikišt, bet jau per vėlą, taip pat taip su vandeniu nuliesim paskui viskas. Tai dabar tą apkabą reikia nuimti, suportą pasikadink. Mačiau kažkas ant ratų kabino, matęs. Visai ten būna vis, kas turi fobijas, tai ant ratų kabino. Arba tada, nes čia taip pasikabint, tai čia biškai gailiškai. Taip, viens, o, čia trys net. Baisa. Įdomu šitą kaimą paimti. Aišku, čia atsukutas visai netrukdo. Man atrodo, kitą reikia pasimti. Tu mamas, nu. Kas tau jį, nu? Jeigu aš patengėčiau, tada atsitupas biškį taip, kad savo jį kartą pasitikas turėtų. Irgi gal gerai, ne? Ne. Pasaka. Mums reiks paskui nuvalyti, ant kur kaladys lydinėja tą vietą. Nepraėjau, nei valandą ar naimi? Gerai, iš tiesų. Puiku, super, awesome. Dabar štai, jau štai, jau štai. Tai vienas šitas varčiukas vis... viskas? Nu jo. Jeigu pripuvį nebus, bet čia nebus, man atrodo, ėmėmės, ar ne? Aš tai staigų sukimą darau. Tai arba prasisuka, arba ne, bet tai, žodžiu, bet kokią atsijūtų. Tai gal aš nebandysiu, ne čia su tai čia, čia nesunku įkalt kokią galvą, bet čia reikia tokį, žinai, kur... Pah, čia tokį, žinai. Ai, tas tokių nemokas, tokių nesušinės. Nemokas. Pah, ne, čia būrų. Ai, žiūrėk, aš čia, kiek čia buvo, visi, visi dienos naiminės, tą fucking viską, ne. Pah, sako. Nu, palabiškai. Gal sakysiu. O, žiūrėk. Advanced. Advanced technology. Tokią techniką naudoja alkūnės. O, čia varšiukas. Varšiukas kur... Paprastai tai mažesni būna, o toks balvonas tai... Tai pažiūrėk, čia fuksas. Dar jis sako, greitą daryk čia tam, tai kur čia tokiam balvonai atsukdavo. Tai dabar... Žiūrėk, kai lengvai nusims dabar šis dviem pirštus, žiūrėk. Tai, kas čia, kur pažįsta kažkas... savo mašiną, kurią biškį... turi du mėnesius. Žiūrėk, jik tu koks kantas. Nu, eik pridėk dabar su prie naujų. Arba taip, sustatyk abu. Ne, tai šitas nurūdijas biškai. O dabar ta... Kur šeži? Čia balansavimas. Saldus. Ką dabar reikia daryti? Tai dabar guldyk abu va taip, kai tą juodą. Vieną prie kitų, pažiūrėk, ar aukštas jau geras. Jo, tai šitas yra left. Mums reikia right. Oi, fiksai. Įsimaudęs tepale. Tai dabar reikia su brake cleaneriu nuvalyti. Šitą visą dalį? Šitą pos yra. Nežinau, bet tai daugas padeda. Padeda nestabdyti. Kai baisiausiai praleki, tada... Na, čia, žinai, reikia greičiau suktis, kad tu visą iš DJ'int. Čia irgi nuvaryta, čia nesvarbu? Ne, čia ne. Nu, žiūrėk, geras barkotas. Nerodyk tik įdą. Nu, tai dabar pasidėk tą diską. Tai nešiau pasidėk. Čia gal nereik, nes apibirsis jisai. Labai tik protingai šiandien. Ta pasiimi šitą kaltą,
Šta? Jo, jis nekalimui naudojamas ir dabar čia labai fainai apsigramdai. Ta visa tai plaukštuma. Nu, ne šičia, šičia. Kur glaudžiasi. Nereik čia tau tos lampus, neįkvokia energija. Neįk, tu iš nieko nematau. Nu, ar tu tai vadini gramdymį? Taigi palauk, tu aš įsivažiuosiu, tu nepergini. Kažkokį kampą, ne tą laikai kampą, man atrodo. Vėl negerai, kur viskas. Nematęs tos laidos pagal kampą. Matęs poras ir. Tai va. Bet taip ir nepagal. Tai jau. Tada liūdna. Kaip matai? Tada smato liūdna. Svakaras. Ilgas. Kas čia per... Tai čia patogus, tu grandai? Kalto nesugadink tik tai. Tai kurgi? Ne, nu, čia nereik skubėti, čia supranti. Tai... Bet tai jisai... Nu, gerai. Reik plaukštumą ir ta prasme stačiau, nes matai, tai jau kampas biškai. Na tai jau, biškai supranti, reikia pagauti ritmą, kad plaukštumą gražiai nuimtų. Ir plaukščiai įsiremt, supranti, viską. Čia matai, per vidurį yra ta duobė, tai reikia į tą duobę nepataikyti, nes tada skersai jau gremžia. Per gulščiai tu čia laikai. Ką tu suki, nenugramdėj, bet? Nu tai irgi suku kelis kart, nu. Aplinkui apsuksim. Tai. Per stačiai, per stačiai. Urla, kas per vėt, nuko mokyklą. Kaip tu, tai prasme, šitaip labiau, ne? Tu taip, nu, ką aš žinau, duok man pabandyti. Nu, parodė, kaip tu čia darai. Tai baisiausiai, delikit čia yra. Nu, fokusuok. Ir čia kažkas. Pagauti ritmą, kad nekiptų, bet ir gremžtų, ir neprikipti, ir nugremžti gerai. Nu, žinai, kai tu dirbi kiekvieną dieną tokį darbą, tai tau lengva sakyti. Aš labai delika čia, pavyzdžiui, sausinu mašiną. ir duris, žinai, nu, kai nuplauni, žinai, tai sausini paskalbai, tai bet savo irgi gražiai, žinai. Žinai, kad neliktų lašų ten. Čia kaip sausinimas, tik tai, kad čia yra derūdinimas. Čia kaip sausimas, tai kad čia gremžimas. Beveik tas pats. Irgi tu gremži ten skuduru. Brutaliai gremži lašus. Nu, nežinau, iš kur aš jau atopiu dabar, tai nu, pasaka atrodo iš tikrųjų. Kas? Kaip naujas atrodo. Naujas? Tai čia šiandien kažkaip nelabai sekasi. Ir tau nesiseka? Beveik tu savo. Jau viso šešias matys, kaip žiūrim, kaip gremži. Nu, tai pavyzdžiui, to tokiu kaip, nu, orinį, kur tu man davai tada, kaip atarpinį su nugremštų sašūną. Ne, gerai? Tai su tuo paskui, nes dabar tuos nelygumus visus čia turi būti lygų, kaip kūdikio užpakaliukas. O su tuo tai jis tas rūdis, ne visada gerai nugremžia. O kai jau lygų, tai tada su tuo pralėkia. Nu, gerai. Tai čia užteks tos vietos tavo naikint. Kur čia sustabdyti? Kaip sustabdyti? O kaip čia sustabdyti dabar? Stabdy! Stabdy! Tai ką dabar daryti? Tai čia supranti plaukštumą, aš tada paskui šitą visą bumbulą, irgi apvalumą visą taip nuvaro, irgi fain. Čia taip pukui, ne? Jo. Tai plaukščiai gali tą plaukštumą nuimti. Ta prasme, grinai plaukščiai laikant. Čia taip? Nu. Nu va, gražumėlis. Dabar su purškiamu variu biškį tepaliuku purkštelsim, kad neprikiptų. Tai čia ir tą centrą, ir visą tą. Tai dabar lengvai iš tolų tokį... Tai, supranti. Ne, iš toliau. Taip? Toliau dar. Ai, čia tokiais, nu... Nu tai, gražiai kaip dažant. Įsivaizduo, kad reik nudažyti plonai. Nu taigi dažęs. Dažęs, bet... Nu, iš toliau, toliau. Ai, kokios. Nu, padenk tą paviršių. Nu, padenkis. Tavo varščių, ką pasiruošk, susitepę su tepalais baisiausiais. Ir tada dėsim viską. Baisiausiais? Nu, nesisutik. O kur jie šiaip laimėjau? Šitas, nu. Šitas, nu. Nu. Prilaikyk viską, kad plaukščiai būtų viską tvarkingai, supranti. Čia taip neveržti, kad pritraukti ir viskas. Nu tai, aš žinau. Nu, kad netabulotų diskus.
biškite balvai. Mhm. Ja, ten gal reiktų prasriegti dar, nes labai sunkiai sukasi. Valum sriegį ar paliekam taip? Nu tai jau tai ką, jeigu mes šiandien išvarysim, tai ką jis mes priekiam. Tai tada kitą kartą jau ten neatsisuks tos varščiukus. Tai aišku valum. Tai aišku. Tai bent jau buvo. Tai jeigu iš galvo, tai iki kamo. Nu tai tada atsuk. Vėl reikia tą mane nedaryti. Reiks diską naują pirkti jau. Tai gal ne tada. Tai žodžiu, gali varžtą atsineš dabar, kad sriegį pasižiūrėti ar tiks. Ar šia per stauras. Kad sriegis tai taip tiesiog sukabink sriegius. Nu va, kabinu. Jeigu jie kabinasi, tai reiškia tinkas sriegis, dabar tik tai storyžiai. Tai čia gerai, negerai? Nu, jeigu susikabina, jo. Nu, šitas atrodo, sriegis tinka, tik tai nu. Pažiūrėk storys ar tinka. Kelių čia yra, pažiūrėk. Čia jaučiu 12, ne? Mhm. 10 reikia. Atričiu, o sriegis koksai, pažiūrėk? Sriegis... 1,5. Tai va, 1,2,5 čia tarp, tarp šitų. Tai taikymą šitai tiesiai, tai man jis tada buvo tiesina. Na, žiūrėk, žiūrėk. Opana, opana. O. Tai, sunku tiesi iš karto. Toks vaizdas, kad žinojom, ką darom. Na. Taip viskai reikia pavežti. Taip, viskai. Kokį rozą vieną. Nu, lengviai. Nu, tai dabar reikia apkabą nuvalyti. O ne, prasidė. Mhm. Tai dabar su tuo audra... Pati... Ne, pati nemėgstamiausia vieta man. Įsisuki varstotą čia dabar, supranti, baisiausiai, kad būtų patogu. Labai gerai. Ką dabar? Dabar pasivi dildę. Dildė. Klausau. Pačia patogiausia. O, Jėzus, kus pasirinkti. Aš žinau, ką rimt. Čia, žinok, visos geros. O tai katračiai geriausia? Jung tą pirmą, tą baletą ten nelabai viškiai. Šitą va? Ne, kitą pirmą. Kitą. Matosi, kas nors. Va, čia prieš čia po. Pėlė, pėlė. Kažkas lyg nematęs gyvenime. Tos varžtus biškį galima patepti. O tai čia tipo tas davikliukas ar kažkai, ar ne? Čia abas davikliukas. Tai, tai čia reiškia, nu, to pasimė, nėra to šūdų, ne? Jeigu anoj pusė irgi nėra, tai nėra. Net šitaip. Šito. Šito. Tai stendžiai išsidėti. Opa, tai ką tu? Čia tik pagazinim. Va. Oho. Taip, ne? Taip, taip. Varščiukus tu dabar susukti ir skardelę uždėti. Nu, šitas pavaržys. Kaip jis šitą labūdavo? Taip, taip, ne? Nu, tai tos kardelis turi užlysti iš ten. Ne. Čia iš pradžių vieną užkiši, tada centrą užkiši ir tada ten. Nu, tai čia skaityk užkišai, dabar ten reikia. Nu, dar reikia biškį. Jo, ten pavyglint biškį, kad jį šoktų. Vigl, vigl. Viskas. Nu tai yra, palauko tikrai. Ai, ne, visas, visas, jau draugus. Burgumelis, burgumelis. Nu va. Paskui, blėt, neatsuksim čia gyvenime. Kerkšt. Pokšt. Čia kokį naują dalyką radau. Čia tipo naujas? Jo, nebuvo? Nu, tarsi kaip pirkom, tai nebuvo. Čia kažkada atėjom. Čia gal tą uždengiu biškį. Ir žiūriu tik tai pyst. Kažkoks pidaras ir pabėgo. Bet jau kaip gražiai atrodo tie diskai čia žiūrėjau. Dabar gerai atrodo, nes dar jie... Nu jau, dar... Nenusidilinė. Dar juodi. Dar supranti, čia vienas toksai labai dalykas negeras yra, kur bandysim irgi... Nu, čia tiksliau Eriko praktiškai darbas yra. Bandysim pasižiūrėti parktronikas, vienas grybauja. Pala ten rodo, kuris grybauja, ar ne? Ne.
ten kažkaip kai drėgna, ne, tada jisai pradeda grybauti. Tai žodžiu, pradeda pyp ten ir nu, neveikia tiesiog ta sistema. Tai, tai bandysim kažkaip kažką tai surast. Ai, tiesa, neišardžius dar galima pamatyti, pažiūrėti. Jungus atbulinį čia turėtų jie takšėt girdėtis lygtais. Ai, nors dabargi veikia. Ne, bet tai dabar ne. Žodžiu. Ai, kompa dar nebent pasijungti pabandyti. Tai jo, pamatysim. Jo, gal rodys kokio konkrečiai. Tai pasijungsim, čia paskui nusardysim, pažiūrėsim kaip čia kas. Nu ir šiandien mes ne tik salono filtrą keičiam, kurio dar nesam keitę, bet keisim ir gale važiuoklį su salemblokus, su vediminiai varžtai už tai, kad įpuvę į salemblokus. Žodžiu, praktiškai visą važiuoklį, gale dar spiroklis keisis, nes yra nulūžę, pasėdęs galas. Viškiai dabar ant keltuvo tai aukščiau, atrodo normaliau negu iš tikrųjų. Tai žodžiu, visokių va tokių gumukai viską tvarkingai supranti, perinksim. Nusipirkom dar siaurą pjūklį, turėsiu savo daiktą, nes žodžiu, kaip jį pat įpūva koks varžtas į saliam bloką, tai geriausias draugas yra toks siaurą pjūklis. Čia va tie varžčiukai visi suvediminiai, original equipment. Tai va tikėkime viskas sėkmingai, netruks mum jokių dalių, atrodo viską ten užsisakym. Ir viskas, šiandien jau baigėm darbus, nieko nepadarėm, nes nulūžo varžtas vienas ir žodžiu, saliam blokų reikia kelių, tai atidėsim kitam kartu. Šį kartą jau panašu, kad tikrai viską turim, prisipirkom dar visoko mėšlo, praktiškai viską susipirkom. Ir dabar tikrai jau turėtų viskas pajudėti pirmyn. Sėkmingai išsitaškėm visą važiuoklę. Pjaustysim dabar tuos varžtus įpavusius. Ir kol kas viskas pagal planą dar. Reiks susižiūrėti tiksliai ar tokios dalys, aišku. Bet turėtų būti tokios, pagal originalų kodą, pagal viną, viskas ten surasta buvo. Ir surinkome tą važiuoklę šiaip netaip. Čia gal kokia pirma nakties turbūt, bet tai ką, reikia baigti. O dabar kaip prizą, tai užkursim be išmetimo, pažiūrėsim kaip dirba ir galės ir kas galvot, kaip čia tą išmetimą modinti, kiek reiks. Aišku, čia dabar dirbs garsiau, gal turbina girdėsis. Žodžiu, kažkas įdomiau. Tai viskas jau? Jo, tik atšaltas, dabar daugas duonas. Na ir atsistojo galas, viskas tvarkoja, dabar gražiai lygiai stovi. Suvedimą tik tai pasidaryti ir ledas bus. Boop.